Šiandien mes turim laidoje vėl Nenuoramą, kuris kažkodėl atsinešė mane taigi remia, žinot kas, o tave kas remia, man tai vadas. Aš galiu sakyti? Gali sakyti. Fanta irgi. Čia yra išsodrinta Fanta. Čia yra be cukrė. Čia yra ta, iš kurios gali pagaminti tą brandulinį ginklą, čia prisodrintas Fantos vanduo. Čia taip. Ne, čia mižaliukas. Vas ne literaliai, ne, čia energetinis gėrimas. Šiandien energijos man reikia daug darbų. Ir jis vadinasi... Iš M raidės ir toliau. Monster. Aš vieną kartą esu nusipirkęs energetinį gėrimą, kurio niekada prieš tai ir niekada po to nemačiau. Mhm. Ir tai buvo geras balius kitam Lietuvos mieste. Aš tada buvau laisvas, žinai, neprisirišęs ir aš ten tam balio pribalevojau. Mhm. Ir man reikėjo atvairuoti. Aš buvau jau vairuojantis, ten jokių promilių nebuvo, bet tai buvo, žinai, tas... Taip. Ir aš kaip vidurinius išgeriau. Ir ten buvo kažkas siaubas, man rankos drebėjo. Ten... Selita Sex Energy, kur ne tiek energijos duoda, kiek pavojingi yra. Tipo, tas nepavojingas. Jie visi jie pavojingi. Viskas priklauso nuo šito, nuo... Mindseto. Nuo dozės, kiek tu pavadysi, žinai. Aš mėgstu microdozing. Kalbant apie sunku ir lengvai, sunku ir nesunku į vandenį, yra toks miesto legenda, kad vokiečiai buvo labai arti prie brandolinės bombos sukūrimo. Ir čia yra painiojama, nacija, aš turiu minėjau. Taip. Čia yra painiojama su tuo, kad jie realiai buvo ne tai, kad arti, jie buvo sukūrę raketinę visą. Okay. Raketinį mokslą tiek išbujojo, kad V2 jaugi iš esmės balistinė raketa, beveik tarpkontinentinė. Ir tas kažkaip ekstrapoliuojama ant jų brandolinių karo efortų. Bet tai jie buvo gana toli. Yra toks Mark Solonin, labai geras, tarp kitko jis avio konstruktorius yra ir jis šiaip labai, labai įdomus educational video daro. Tai jisai kalbėjo apie tai, kaip amerikonai sukūrė Manhattan'o projektą ir kaip vokiečiai buvo toli nuo to skirtingai nuo šito. Man žinai, kas dar keista, jeigu jau šitą temą palėtėm, aš nesuprantu, kodėl pasaulis yra taip neįvertinęs Simonavičiaus fenomeną. Kalbant apie Simonavičių, neseniai kažkas papausino žemėlapį, iš tų žemėlapį, kur kokia šalis ten kaip kita vadina, žinai, tai fainai žemėlapį, kur nebūtinai tiesa, kartais jau kaip būna, bet tas buvo tipo kaip tiesa. Ir ten buvo šalis su vienu žodžiu, ką jos yra sukūrusios. Okay. Tai ten nesąmonė, nesąmonė jau vien tai, kad Rusija buvo radio. Yeah, right. Italas palariai. Ten keli, man atrodo, bet Italas tai... Markonė ar kaip jis? Man atrodo, kad Markonis. Ja. Ja. O rusai labai mėgsta. Facebooką jau čia jie. Estija buvo šitas Skype'as. Skype'as. O Lietuva, žinai, kas buvo? Palauk, čia dabartiniu? Vat, nesinešim, ačiū. Blema, nežinočiau, šiaip sakyčiau, kad dabar, nu tai... Stand-up comedy. Jokauj! Patikai! Nebuvo monoplane kažkodėl. Monoplane. Tai lėktuvas, bet kuris modernus lėktuvas, ne biplanas, o monoplanas, bet kuris modernus lėktuvas. Jo, bet mes jį sukūrėm. Tai vat, tu pasakei Simonavičius, kas raketų mokslas buvo, čia 17 amžius. Taip. O juk aš pato pradėjau kontempliuoti, iš kur tas, nu, lietuviai turėjo gerą aviaciją, proporcingai per kapitą, mes turėjom labai galingą proporcingai karo aviaciją tarpukarį ir mes labai kilom į dangų visą laiką, Anbo ir Dobi. Taip. Bet kodėl mes sukūrėm monoplaną, tai čia nesąmonė. Bet aš pagalvoju, toks dalykas buvo kaip žemaičių garlėkis. Kas? Žemaičių garlėkis. Garlėkis? Garlėkis. Lekiantis garų varomas kažkoks. Okay, okay. Bet čia, man atrodo, tuftelė yra. Ir turint domenį, kad tam žemėlapį Rusiją išrado radį. O Latvijoje buvo kažkas labai gedingų ir baisaus. Ar tai kažkas vos suicidų susiję, kažkas tokio labai negero. Žinai, ką dar pasestus estaigi, man atrodo, kad išrado tą, tiksliau, labai mėgsta ir propaguoja tą supynių sportą. Kas yra supynių sportas? Suptis tiesiog. Skamba labai nešvankiai, supynių sportas mėgamajam. Šitas, kur supasi ir ten jie apsisukti reikia, aš nežinau taisyklių, bet reikia apsisukti, man atrodo, arba ten triukus daryti. Ir jie šitą nori perkelti į olimpinę programą, jie turi tokių vilčių. Tai man atrodo, kad estai va, tu šitą dar atsakingi. Nes aš kažkada irgi žiūrėjau šitų žemėlapis. Yra, nežinau, kiek tiesos, kad estai neturi būsimojo laiko. Aš girdėjau, palauk būsimojo ar... Būsimojo. Aš galvau, kad dažninio praeities, bet ne... Dažninio tai vargor jie turi, frekventatyvas mes turim, rusai neturi. Aš apskritai kažkada skaičiau apie būtą į dažninį, kad čia daugiau išimtis yra negu taisyklė, tai kad mes jį turim, pavyzdžiui. Nes daug kalbų neturi būtojo dažninį. Daug kalbų neturi, bet anglų turi, pavyzdžiui. Anglų turi. Bet jis nėra įteisintas, čia frekventatyvas, tai jis toks, jis nėra konstitucijų. Taip, bet jis yra išreikštas, jis jį galima išsireikšti. I used to go, or I would go. Jo.
Rusai turi tik veiksmažodžius, kurie kartais atstoja, tai čia nepatempia iki laiko. Ir jūs kažkada kalbėjot laidoj, man labai patinka eitute. Eitute. Forma. Aš taip mėgstu šitą. Man irgi labai patinka. Nes tai yra paprašiau, trumpiau, bet tu iš Vilkijos? Taip. Ir ten pas jūs taip sakoma. Ma, seneliai tikrai sakydavo šitą. Man labai graži forma čia. Labai, labai ir tokia, patogi yra. Ir patogi, bet man jis tokia labai, labai lietuviška. Ir man, aš kartais, kai rašau netgi formalius raštus, kur aš žinau, kad man nieko štai nebus, tai aš irgi rašau tą eitut. Aš netgi sutrumpinu iki išnekamosios. Eitut. Eitut. Ja. Mhm. Aš sugalvoju bairį. Bairį. Čia iš esmės dėl to aš tai ir pakviečiu. Mes tik bairį? Jo, tik dėl šito bairio. Mhm. Aš jį pasakysiu, bet aš ilgai sakysiu ir mes po to galėsim baigti eiti iš šašlų valgyt, kur mano paruošė. Vėl tam patvarysim. Jo. Gerai. tai va, bairis yra toks, klausyk. Aš labai ilgai rašiau. Mhm. Aha. Vienas, kaip ten taip sunku yra. Aš pažiūrėsiu, pasišpargarkinsiu. Va, tai man tai, kaip jau tavęs nepainioja su tuo Bartoševičiam. Geras, ne? Vakar gavau tokią žinutę. Tai vakar gavau. Kažkas parašė jau tokį bairį? Dabar žiūrėk, tą dieną, kai tai buvo, kai paaiškėjo skandalas, aš buvau, man buvo susitikimų diena ir aš nebuvau internete. Su vaikai? Atsiprašau. Ne, viskas gerai. Ir man parašo iš komedijos pasaulio vienas bičas, ką ten su tais vaikais darėjai. Ir aš toks... Aha. Kaip lygioje vietoj pasilydau, kas... Ir aš bandau eit per savo atmintį, kas čia... Ir aš bijau net klaust, ką turiu omeny, nes aš bijau, kad man atsakys nuotrauką. Mhm. Ir toks, o ne, kas čia buvo dabar, kaip taip, apsižioplinau, kas čia galėjo būti. Ir niekaip nesuprantu, ką čia turiu omeny. Ir tada pasižiūriu internetą ir toks, žinai, negražu sakyti, bet ačiū Dievu. No, gražu. Atsiprašau irgi. Tai ne, čia labai žmogiška. Tai man primenė, mane čia neseniai bandė paskeminti kažkokie gudruoliai. Ir gavau, ne tai, kad invoice, bet kažką panašaus į invoice, į paštą, į mano e-paštą, kad aš nusipirkau kažkokį itemą kažkur ir ten PayPal'as ir telefonas yra. Jo, jo. Ir taip, žinai, surestas gana gramatnai, ne taip, kaip ten mūsų, ten, žinai, Google Translate'u ten, mano brolis, aš noriu tau palikti pusę milijono. Paveldėjau. Taip, gana gramatnai, žinai. Ir aš pažiūrėjau, kas čia per prekį. Žinai, PayPal'as, aš taip kars nuo karto perkau, bet tai tikrai ne kasdien. Žinau, venės gal pirkau, ką nori, žinai. Pasižiūrėjau, ten tą prekį kažkoks šitas žoliapjuvė. Ne dildo. Na, čia tas pats yra. Taip. Žinai. Ir aš everything is a dildo if you brave enough. Jo, jo. Aš netgi paskambinau sūnui, sakau, klausyk, šansų mažai, bet maža kas, gal tu, žinai, pamaigiai nupirk, žinai. Ne, sakau, aišku, ne. Tada aš, ne dėl, žinai, aš pasižiūrėjau savo PayPal, aišku, ten nėra tokios transakcijos, viskas okei. Ir tada aš skambinu, nes man įdomu, žinai. Taip. Skambinu tuo telefonu ir atsiliepiu kažkoks indiškų akcentų. Aš nenoriu čia parodyti, žinai, bet... Įsijunkit taks... Simpsonus apu, paklausykit. Tai, ir jis man kažką aiškina, ir jis mane bando chmurylinti, žinai. Ir aš taip jaučiu, kad aš tau jau beveik pasiduodu. Gal man reikia to žodžio? Ne, žinai, tas indiškas akcentas, plus tas mūsų žinojimas, kad ten jau outsourcina tenai Indijoje sėdėti telefoniniai, reiškia, nesukčiau tie realus operatoriai. Taip. Ir aš sakau, čia taip, ir jis man kažką pradeda mutylinti, kad čia, nu, jūs turėsit maždaug problemų su PayPal'u, aš jums išsiunčiu, reiškia, skaičių šešių, nu, kaip PayPal'as kartais daro, jūs man pasakykite. O, dieną, dėl. Bet, žinai, kas įdomiausia, ateina tas, žinai, tu pat SMS'u mes kalbam, aš atsidarau ten realiai šešių ženklių skaičių. Ir aš jau, žinai, kaip bubutė kokia, vos nesakau, žinai, aš to nesakysiu. Nu, tai jis man pradėjo, kad, nu, tada gali turėti problemų, nu, aš jį padėjau ragelį. Man atrodo, čia Barklajų yra pirma taisyklė, kad ir kas, kad ir ką, kad ir kaip besakytų, niekada negali atskleisti ir patikrinti ten jo... Nes jie gali sakyti, kad ten pamiršau, tą slaptažodį nukrito. Bet žinai, kas man... Ir buvo pasakę Lietuvoje kažkas. Turėjo labai didelių problemų. Jeigu neklystų Lietuvoje. Žinok, jie labai išmokė kai kurie iš jų. Labai, ten gydymas vyksta. Man visą tą vakarą buvo klausimas, o kur čia yra, where's the jack? Ir žinai, ir aš nesuprantu niekaip. Pabandyk, kada padiktuot skaičius. Ir vienas mano, Justas Mamotas, man sakė, taigi čia labai paprasta, jie... Turėdami tavo PayPal'o paštą, iš kažkurio gal mano paštą, jie probina ir jiems turi atsiųsti tą patvirtinimo kodą. Ir tu jiems paskambini, žinai, ir tai susakai tą kodą ir voilà. Taip. Tai va, tai aš taip nepadariau. Sveikinu, Albert.
Jo, aš sutaupiau, kiek ten, 70, irgi daugiau turbūt sutaupiau. Kam tau būtų žoliapėvės, reikia iš čia žolės neturėt, aš galiu pasakyti visiems, algis viską apstatęs namų tiesiog, visą kiemą yra. Netiesa, čia yra geras akras, skamba akras gerai, bet aš nežinau, kiek tai yra. Čia yra ketvirtadalis hektaro maždaug. Tai tada mažiau, čia kokie keturi... Ne, nežinau. Keturi arai gal, kur mano žmona labai puosilėja, labai patinka tą žolę, žinai, ir aš, okay. mes jau sutarėm, kad tą žolę galų gale prieis liepto galą, nes aš radau tokią firmą, meistro namai, man negailo jos pareikomuoti. Ten, aš greičiausiai, aš kalbėjau žmoną, kad mes statysim tokį svečių namai, svečių namukas toksai, ten vat vidury tos. Aha. Nereik leidimo, ten toks kaip šedas, žinai, medinis, aha. greit pastato ir nebrangus. Na, tai aš sakau, nu žiūrėk, kiek mes turim tą, žinai, mes ten vasarojam po beržų ten tokiu, čia mhm. kur į kampą, o čia sakau, čia nieks ten, žinai, nesivys. Reikia apsaudinti ir pasivysti. Dabar supranti, kad būtų įdomu žiūrovam, turi būtinai įdėti savo kiemo planą, kad jie žinotų, apie ką mes kalbame. Tai pilnas Google'as, įvės, kad Ramanausko kiemas, iš paukščio, paukščia. Ramanausko kiemas.lt. Labai tikslus duomenys. Gerai, aš galiu paklausti, kaip ten su Dominiku pas jūs išsivadėjo pykčiai? Aš manau, kad nu, išsivadėjo... Aš buvau pasisvečiuosi, tai tu nepyksti dėl manęs, aš žinau. Ne, aš apskritai, aš nieko, man kai kurie komikai sako, ar tu nieko prieš... Nu, baikit, kas aš diktatorius dabar reguliuosiu. Žinai, kaip kai kurie žmonės sako diktatorius. Diktatorius. Diktatorius? Pas mus kurse buvo vienas žmogus, kur valstybės ir teisės istorijoje rašydavo konspektuose karalis. Bet aš šitą jau sakęs esu. Bet aš žinai ką, aš kaip buvau mažas, aš maišydavau diktatorius su daraktorius. Daraktorius? Kas jo. Yra daraktorius? Daraktorius, man atrodo, mokytojai gal tie buvo, per, kai buvo uždrausta. Spauna lietuviška? Mm-hmm. Nežinau. Man atrodo, daraktorius buvo. Nežinau. Leiskit mums žinot. Daraktorius, nu gerai. Nu gerai, kaip esi pavargęs nuo karo? Monitoriningi. Monitorinu viską, niekas per daug nepasikeitė. Nu, gal dabar sakyčiau, kažkiek buvo sumažėję, nes labai darbo buvo daug, ypač čia ruošiantis arenom, tai buvo labai daug, tai nesakau, kad nesidomėjau, nes nu, kiekvieną dieną vis tiek pradedu tuo pasižiūriu, kokia situacija. Ja. Tiesiog gal šiek tiek mažiau dienos metu prisėsdavau pasižiūrėti, bet po to vėl kažkokie apibendrinimą žiūri. Tai ir dabar atrodo, kad ir atrodo, kai kurie labiau turėtų būti pavargę, bet po areno aš vėl grįžau prie to įprastesnio savo ritmo, kaip vis nu, dažnai pasitikrinu, kaip situacija. Okay. Visi man atrodo pavargo, bet nu, tai čia mūsų tas pavargimas, tai žinai. O nuo vatnikų? Bet nuo ko pavargau, žinok, tai nuo vatnikų. Žiauri, bet ir aš jaučiu, kaip mane trigerina stipriai, bet žinai, aš savo pasakęs tokį kažkokį buvau, kad nu, gerai, nereikia... Kuo mažiau reikia veltis tuos internetinius, apskritai komentarus ir atsakinėjimus, nes tai labai išsunkia, labai jauties po to energiškai pavargęs tiesiog nuo to. Bet vatnikai yra tie, kurie man negaila jiems savo vargo, aš jiems paskirsiu, aš juos pasiūsiu ten, kur reikia. Ir jis, iš esmės, aš jais net nėra tikslo kalbėti juos ten, arba siūst, arba trolint, arba tiesiog duoti jiems žinot, kas jie tokie yra. Ten su jais argumentuotos diskusijos tai gyvenime neturėsi. Ne. Ir ypač ta prasme yra tokių labai labai piktybinių, kaip pavyzdžiui, vat Orlauskas, jisai toksai labai piktybinis, su kuriuo niekada negalėtum turėti diskusijos vien dėl to, kad jisai, aš nežinau, aš anksčiau būdavau nepakankamai drąsus, bet jis turi kažkokį sutrikimą, jis turi tą tokio barono Münchhauseno, tą melavimą, kur meluoja ir neraudonuoja. Delusional. Visiškai, visiškai delusional. Ir jisai šiaip turi labai, labai, jisai tai dėstė, man atrodo, kolegijoje, kur ten dėstė kažkur Kaune. Esam ką, man atrodo, oratoristės meną atseit. Žmogus, kuris sako, kaip sakant ar kaip sakoma. Nu, čia mažiausiai jo problema. Tai jisai šiaip, ta prasme, jis naudoja labai labai manipuliatyvę leksiką. Jisai visur prideda, kur tik gali. Na, kaip turbūt jau visi, jau niekam nepaslaptis, jau visi sako, kad šita valdžia yra debilai. Toks, nu, aš nesakau, tai jau reiškia, kad ne visi. Tai ką tu tuo nori pasakyti? Tiesiog jisai labai labai manipuliatyviai elgiasi ir jis tai, aš manau, jis tai žino, bet jis vat specialiai. Ir jisai yra mano taikinėje, nes jisai kandidatuos į Kauno rajono. Čia yra tas atvejs, kai kolchoznikų partija numetė jau paskutinę savo kaukę. Nu, man tai žinok... Ir dar pas jūs, aš neseniai sužinojau, Skrebys eina. Skrebys irgi pas jūs. Ar tik ne į Vilniaus merus, ar kažkur irgi, po jų sparnu. Tas su Janutinė, kur sėdė tas... Jo, žinau. Kokią norėjai apibūdinti jo... Ką norėjai sakyti? Jo treita kokie? Geriausias jo treitas yra sartrizmas, kai jis mato daugiau taikinių seka vienu metu. Plemo, kaip gražiai įsivartai, wow. Čia mano, it's my job.
Pagarba. Man labai strigęs tas yra It's My Job iš Team... Marsas atakuoja burtų. Ten tas Mitch. Žinau. Ir tas kažkaip nušauna vieną iš rusiečių ir jau sako tą Glenn Close ar kažkas prezidentienė ar kažkas... Thank you, It's My Job. Jo, žinau. Ir žinai, kai tu pasakė apie skrebį, taip gražiai pasakė, aš apie Zvonkų mėgstu sakyti, kad jis gali abudu savo vaikus vienu metu prižiūrėti. Man atrodo, nieko mes neturėtume įžeisti. Ne. Bet... Ei, čia tik komedija. Zvonkus kartais suveda, kartais ne. Bet gal čia tikrai negražu yra. Na, kaip be būtų Zvonkus, tikrai geras. Ne, jis viskas gerai. Jis labai šiaip muzikalų žiauriai talentingas yra, to pažiūrėjau. Šiaip geras vyras yra. Gerai, tai, ai, žinai kas dar, kalbant apie Orlauską, čia dar tais laikais, kai mes su jo buvom Rūka Pažadnaja. Žinai kas Rūka Pažadnaja? Kas, kuriam tu ranką? Ja. Dar kur paspaudė ranką. Taip. Toks diplomatinės kalbos daugiau yra. Tas jau nėra ranka paspaudžiamas. Tai jis man su savo to orlauskišku įtaigumu, kaip 100% teisinga tikrą dalyką, man pasakojo, kad vienas žmogus, Lietuvos atlikėjas, pakankamai talentingas, gėjus, visi tą žino. Kad Orlauskas girdėjo jį kažkokiam projekte, televizijoje, kalbant telefonu, Orlauskas nugirdo, eavesdropino kaip tas kalba, ir Orlauskas girdėjo, kaip tas tarėsi telefonu, kad jis atliks prostitucinį aktą kažkam, kažkas jį užsakinėja. Taip. Tai aš tuo metu net susviravau, žinai. Nu, pažukas. Visas žmogus tau taip sako. Bet dabar aš matau, kad čia tiesiog eilinis jo šūdas yra. Absoliučiai. Jis sakau, jis taip meluoja, kur aš, vat, sakau, aš kuo tikiu, kad jisai tiki, kad jisai žino, ką daro su savo manipuliatyvia kalba. Bet kai jisai meluoja kažką, aš kartais nežinau, ar jis pats tuo tiki, ar jis tiesiog jau jam vieno... Čia, žinai, kaip rusai, jie yra, aš nekartą kalbėjau apie tai, kad ta melo forma, kur aš maniau, kad yra pati baisiausia, kai tu paimė truputį tiesos. Primišė, bet po to aš supratau, kad yra baisesnė melo forma, kai tu sakai melą, žinai, kad tai melas, bet tiki juo. Ir visą tai tuo pačiu mečiu, jau skizofrenija. Tai va čia jo atvejs, man atrodo. O, gal būt, žinok, nes, sako, aš turiu vis savo tą fetišiuką įsijungti juos. Aha. Blema, tas iš kiemo pusės. Aš seniai jau nežiūrėjau. Ten paimk. Tiesiog kiekvieną sakinį paimk ir jis dažnai bus, netgi po vieną sakinį paėmus, tą kiekvieną sakinį gali dekonstruoti ir ten melas. Taip. Kiekvieną sakinį, kai jie kabinėjasi, žinai, kad ten iš vyriausybės ar konkrečiai aišku, iš konservatorių, ką jie visą laiką nusteikė, tai jie išpaima iš visos kalbos. Iš visos kalbos paima ir tada sako, kad va čia buvo netiesa. Senit, pas tave... Visą laiką yra netiesa, ji niekur nesibaigia, ji niekur nepereina į tiesą, viskas praktiškai susiveda į netiesą, ką jis jie sako. Pradeda brežnevėti toj Lietuvą, vadinkim. Žinai kuo? Tuo, kad jie jau pakankamai ilgas laikas, kaip jie sako, kad čia viskas labai blogai, kaip sovietais. Sovietai sakė, kad vakarai jau puva ir jau toj supus. Nu, ne, rytoj tikrai jau supus. Jau kapitalizmas jau apskaičiuota, jau jis grius. Tai čia pas jos tas pats, jau Lietuva turėjo ten prasmekti skradžiai prieš kada ten 20-21, mes 20-20. Žinai, kas man dar jokingiau yra, kai jie pasakoja apie tai, kad nu, Lietuvai čia viskas jau praktiškai krachas. Matei, nežinau, kelintų ten metų, du. Pamiršau, nematei, kur dabar yra deklaracija Orlausko? Ne. Jisai prieš vienus rinkimus deklaravo... Ai, Černiauskas paspaudė. Jo. Prieš kitus rinkimus 400 tūkstančių eurų. Tai... Čia panašu į nekilnojamą turtą. Taip, nu, tai kad ir kas tai būtų. Mačiau komentaruose ten rašė, kad galimai tai yra didelis pabrangimas turto ar kažkas tokio. Kodėl jis to nepasako savo auditorijai, kad žinai, tokia patenkinta būtų ar ne. Nes nelabai atitiktų jo viso naratyvo, kurį jisai piešė, kad čia viskas jau ant tiek chuinė yra, kad čia nieko nebegalima išgelbėti šitoj šaly. Tai jisai galėtų šitą parodyti, kad jo turtas yra vertinamas ten pusė lemų. Kas yra šudiniausia jo tose laidose? Pasakyk man. O, viskas nuo muzikos. Bet kas? Va, muzika. Ai, tai jau pasakai. Muzika. Bet ten jo kurta, man atrodo. Ten yra kažkokia čestuškė, atsiprašau. Jisai visą laiką, bet jisai visą laiką deda tas ting. Aš įsijungiu, jeigu aš žinau, kad tai yra Orlauskas, jeigu kažkas kitam kambarį įsijungia, nes jisai netgi per teliką, kur turėdavo, neprisimenu, tik per BTV ir per kažkur jisai apie sportą turėdavo laidą apie čempionus, kur ten kalbindavo, jo, bet čia seniau buvo, kur Humelis rėmė, kuris jam, man atrodo, irgi priklauso dalis Humelio, jisai parada turi, man atrodo, tai jisai net toj laidoj sugebėjo įdėti vat savo tas šūdinas melodijas. Kurios yra arba jo kurtos, arba yra nemokamos. Ten greičiausiai jo kurtos. Jis yra muzikalus kažkiek. Jis sugeba. Jis sugeba, aš net ir
kur dainuoja jis. Aš girdžiu, kad nu, jis jaučia... Jis turi muzikinį tą... Kažkiek turi, jo. Tai... Bet neskonį muzikinį. Ne, ten yra... Žinokį, materija yra antimaterija, tai ten pasivienti skonis. Aš norėčiau sužinoti, kas, pavyzdžiui, yra mėgstamiausios grupės. Nuo širdžiai, kas jam patinka? Na, tai aš to galiu pasakyti. Bareikis, ne. Nes aš žinai, ką jis galvoja, ką jis sakytų, tai ACDC, ten žinai. A, gali būti. Ne, Guns N' Roses, kuris, ne, tu jų žinai, nei tu sakyk. Ne, ne. A, jis turbūt žino tą. Ne, nu ta prasme, bet nei jisai klauso ten jų iš tikrųjų, nei ką. Čia tas yra dažnai, kai tavo grupėje yra kažkokie, ar ten rusiški šansonai, bet nori primest kažkokį tai muziką didį ir tada renki. Ir tada, jeigu pirmas pasako ACDC, tai man... Tam tikra prasme tas pats, kas žmogus sakytų, kad mėgstamiausia knyga Mažasis princas. Ne, tik čia dabar nenoriu, kad suprastų, kad aš anti-ACDC varau. Ne, jie puikus. Bet ne, nėra puikus. Ką? Jie nėra puikus. Man jie patinka, bet aš tiesiog, aš žinau, kad jų daug kas neklauso taip, kaip deklaruoja, kad klauso. A, ja. Čia toks jau kaip tapęs ikoninė grupė, ką jie pilnai nusipelnė. Ten ta jo muzikėlė yra iš esmės rusiškų, ta akordų progresija ten yra. Tas pats pradėjo. Ir jis pradėjo, gal tu pastebėjai, jis pradėjo dėti savo kažkokius senus gabalus, kur ten sofa, oi, buvoti, oi. Tu prisiminsi. Mano, aš gražus, šabuduksim visą naktį, aš stiprus. Čia Valinskas šito pasitavo prieš to stalo. A ne? Tai? Ai, nes jis dainavo per šeimų maršo tą Jadagonis. Jo. Klaikoma. Bet ten viskas, žinok, blogai, tiesą sakant. Net ir green screen'as nėra iki galo normaliai sutvarkytas. Jie yra kaip tie skemeriai, kur būtinai su klaida parašyti. Mm-hmm. Būtinai ten kažkur kablelinti padės, kurio nereikia, arba atvirkščiai ten, kur reikia nepadės. Nu, ir ten kažkas... Ir šiaip tai jau jisai pajuto tuos jaučiu YouTube'o pinigus, nes jisai jau varo. Ir žinai, pavyzdžiui, jeigu aš įdedu pavadinimą su klaida, yra man buvę taip vieną kartą, kad aš nepamačiau, žinai, ir paleidau, nors aš 100 kartų perskaitau, bet ja. Nu kažkaip. Ja, ir greitai pastebėjau ir pataisiau, jis niekada nėra ištaisęs klaidos. Kaip ir OPTV, ten pasižiūrėk, ten pilna su klaidom pavadinimuose, anotacijos ir pavadinimai tiesiog ir jie nepataiso, nes jiems nieks nepasako. Taip. Ir jie tai reiškia, kad jie tiesiog kultūrina, jie nebežiūri, jie leidžia. Ir ten jie dabar taip ant kiekybės eina tie visi kanalai, kad to jojoj. Jie pasidarė savį, jie žino, kaip tą pinigėlį kalti ir jie ten neblogai straivina. Yra tas įtopas, kuris rodo kiekvieno mėnesio, kas yra populiariausi ir kiek peržiūrų bendrai kanalas renka, tai OPTV Janutinės neišlipa iš top 5, praktiškai kiekvieną, ir top 3 dažniausiai būna kokie 2 milijonai peržiūrų. Dėl to, kad jį labai daug teka. Daug varo, jo. Bet liūdna kažkiek vis tiek, kad taip. Bet vieno per klipą peržiūrų yra tarp 30-50 tūkstančių. Tai yra tie patys žmonės, bet mes gal per ilgai apie juos. Atsiprašau. Karo, nu, trumpai, man tiesiog įdomu, tu žinai, kad, pavyzdžiui, Izraelyje, man atrodo, bet kuris household naujai statomas yra privalu turės lėktuvę. Tu pagalvodai apie tai, ypač kai dabar... Tai dabar jau pagalvojau. Kalbam apie tai. Mes iš esmės neturim civilinės saugos. Neturim, man tai, žinok, aš, kaip čia pasakyt, aš visą laiką bijau apie tai, ir kad ir pats kalbėti, ir kad kiti kalbėtų. Supranti, kad gali būti taip, kad čia po mėnesio ir po 2 mes būsim irgi karo stovėje. Jo, ir tada man sakau, man baisu, nes mes, man atrodo, šitą mes visiškai nesam pasiruošę. Mhm. Kaip ir aš, pavyzdžiui, buvau už tai, aš gal, kaip čia pasakyti, galbūt mano liberalieji draugai prieš šitą dalyką būtų, bet aš ir nenoriu, kad mane suprastų klaidingai čia dabar, bet aš norėčiau, kad mokyklose būtų įvesta kažkokio karinio pasiruošimo. Absoliučiai. Mūsų vienintelis, atsiprašau, kad aš pertraukdamas tave antrinu, mūsų vienintelė išeitis yra izraelizacija kažkokia primtim, bet tik tai tą į pusę. Mūsų už sienos idiotas gyvena. Jo, ir man biški gaila, kad, pavyzdžiui, mokykloje tai mokiniai absoliučiai nieko nežinotų, ką daryti. Čia pareina iš jų tėvų ir jau senelių, kurie sako, kad čia, žinai, nes tais laikais tas civilinės saugos pamokos, jų karinis rengimas būdo, tai buvo, žinai, toks, vos ne kaip muzika, vos ne kaip fizinis. Bus, čia vėl bus tas dalykas, kurį, kai pradėsim daryti, bus per vėlu.
Aš manau, kad jau buvo per vėlų prieš metus laiko. Man, aš kažkaip ir anksčiau su kažkuo kalbėjau, sako, aš tai už tai, kad būtų vaikai, kad būtų supažindinami. Absolutely. Aš meldžiuos, kad jiem nereikėtų niekada tos info, bet kad jie žinotų, tai tikrai ant pečių nenešios. Tai apskritai, aš abejo, ar mūsų mokyklos yra, jeigu ir yra dėstoma, tai aš abejo, ir tinkamai dėstoma, pavyzdžiui, pirmoji pagalba. Dirbtinis kvėpavimas, kaip dirbti su defibriliatoriumi. Taip. Jo, tai čia dar vienas dalykas. Šiaip tiesą sakant, čia, kas man labai faina, kad tai tapo šiek tiek tokia mada arba trendi dalykų, pavyzdžiui, įmonėse pasiemti žmonės, kurie apmoko. Mhm. Vietoj ten team buildingo padaryti pirmosios pagalbos kursus. Man atrodo, kad čia va, tokia mada yra gera mada. Daug kas taip susirado jau savo antrąją pusę. Ne, jau ką. Aš panašiai. Tai... nu, maniškė medikė yra. O kokio lauko medikė? Jinai dabar yra anesteziologija. Anesteziologija ir reanimatologija. Jinai rezidentė tapusi. Šiaip įdomu, tai tu gauni morfino, reiškia. Aš tiesiog greitai užmiegu, kai jinai kalba. Tai okay. Turbūt tai parodo, kad jinai labai gera anesteziologija. Aš tave pastolkinau prieš eilinį kartą prieš tavo čia atvažiuot. Aš pastebėjau, kad tavo žmona yra daug, daug kartų gražesnė negu tu. Ai, a ne? Taip. Tu man tai sakai, tu Rasą matei, pavyzdžiui? Mano Rasą? Taip. Mačiau. Ir ką tu man dabar nori pasakyti, kad mano žmona gražesnė už mane? We call it a draw. Man atrodo, jo. It's even. Nu ir? Tai ir beje buvo, CPR-as buvo humoro klubas, kada 12 metai CPR-o pamoka. Ir? Sakykim, vadinkim CPR-ą. Ne, mes kai susipažinom, jinai dar tik planavo stoti mediciną, tai iš tikrųjų netokia istorija. Tiesiog jinai tapus medikė, jinai užsiemė kelis metus irgi tuo, kad ten neapmokamai varydavo į įmonės mokinti žmonių. Taip, didžiuojas. Bet, sorry, kad apie Rasą prakalbam, aš tiesiog norėjau pasakyti, kad arba jūs darykite toliau su Rasą, arba aš tiesiog nutrauksiu rėmimą kanalo. Tau patiko. Taip. Nu, Rasai, tas buvo didelis iššūkis, ne pirmą kartą iš esmės. Aš, puikiai. Kaip ir, nu, aš kaip ir įsipareigoju jau toliau įkalbinėti, tai aš jau perduosiu tavo žodžius. Taip. Es apie ką nors papasakau. Mes važiuojame į Anykščius dabar penktadienį. Ir grįžtam sekmadienį. O vėl varysiu tokį turą. Ne, Anykščiai tiesiai bus. Papasakokit vis tiek. Ta turą mes darysime, jo, mes sutarėm daryti, bet jau šį kartą ten į pietus. Tik labai Vengrija norisi aplenkti. Tai turime, kaip anksčiau, man į Vengriją norėjosi patekti. Ir dabar taip norisi pravažiuoti pra. Mano sesuo, vyresnė už mane, jį... sovietmečių, kažkokiu būdu, per kažkokią ten jaunimo organizaciją, tai turbūt pionierio ar jo ten komsomolo, aš nežinau, kažkokiu būdu nuvažiavo į stovyklą, į Debreceną. Nu, tai atvežė kramto, aš kiur įspūdžių. Sakė, matė prancūzus. Sakė, kokie džinsai, sakė. Susivaizduoji tais laikais. Man Vengrija ir aš žinok, aš širdžiai pasakysiu, Serbija man yra... O, Jėzus. Aš labai internete dažnai įsiveliu dabar į, nes aš labai mėgstu pravarinėti pro visokias pasaulinės federacijas parašinėti, per kokias nors organizacijas, kurios yra... Vibrosus darai, žinai, kas yra vibrosus? Kaip tu išmeti kažką ir... Nu, taip, ten. Tai šias mes trolinimas. Taip, tai aš mėgstu dažnai parašyti savo nuomonę ir aišku, kad ten, žinai, visą... Ir dabar, vat, ką tik prisiminiau, konkretų pavyzdį po Rusiją priėmė į Azijos tas žaidynės. Okay. Ir parašiau, kad turėtų... Kaip aš ten parašiau, kad probably the name now should be Dictator Olympics. Ir aišku, kad parašė bičas vienas, o jūsų turėtų vadintis nacių olimpinės. Jo. Tai čia klasika ir tada rašo, kad nes vakaruose tai viskas gerai ir vakarai nesupuvė. Ir tada pasižiūriu, jis yra serbas, kuris gyveno Olandijai. O, irgi klasika. Ar tu jokauji? Tu gyveni Olandijoje, tu naudojasi viskuo, ką sukūrė vakarai, esi kilęs iš Serbijos. Tave stebina, tai kiek lietuvių furistų yra, kurie gyvena Amerikoje ne su ta emigracija, kuri vyko ten 2000 pradžios, su ta pirmesne, kai jie kažkaip būdu pavyko jiems nesigal. Aš girdėjau tokią ne vieną ir ne dvi istorijas, kad jie vairuoja fūrą, ten palyginus neblogai gyvena, ta fūra gal net jiems priklauso, žinai, ten toks kaip mažo biznio modelis. Ir DVD pas juos fūroje rusiški ir Amerikos jie nekenčia. Na. Kalbant apie Serbiją ir Olandiją, ar tu atsimeni toks buvo gabalas Miss Sarajevo? Ar Miss Sarajevo, man atrodo, reiktų kričiuoti? Ne, gal. Bono? Bono sakė, čia yra mylimiausias gabalas. Koks čia gabalas gali trumpai gabalas? Miss Sarajevo, trumpam įdanam, kad trumpam tik tai, kad neišbanintų. Is there a time to offer cover?
Aš šitaip mėgstu, kad ir mašiną klausau. Ten yra Brian Eno, Pavarotti, Bono ir Edges. Ir jis yra apie Sarajevo. Ir ta Miss Sarajevo, tai jinai tikra mergina buvo. Jinai turbūt Bosnė. Nu, pagal viską, jo. Tai ją dabar gali ras, ir realiai buvo ten, buvo rinkimai, karo metus Sarajevo apsiaustis buvo, toks Stalingradas baisus ten. Taip, ir virš metų, ten siaubas, žinai. Ten šaudynės vyko kaip reikalas. Mariupolis, ten... žinai, nu, Mariupolis baisiau jį visiškai skrojo. Nors, tai va, tai ir jį Olandijoje gyvena, ir jį tu galėjai rasti, reiškia, tinkle, jinai tokia gerai atrodo, bet Olandijoje gyvena. Ok. Aš apie Sarajevą, jeigu jau pradėjai, tai aš tiesiog tik pratęsiu, kad man asmeniškai Sarajevas kažkuo jis man žiauriai patinka. Aš ten kažkada vieną kartą mes atvažiavom vakare ir ten toks biškelį kalnuose dar yra viena dalis Sarajevo. Ir ten degė šviesos ir man taip tas vaizdas įsiminė ir toks gražus buvo ir mes tada jau pasistatė mašiną ir ėjom į centrį. Ten to senamiesčio žiauriai nedaug yra, jis ten jaučiu, kad išgriautas jisai visas irgi buvo. Tai vaikštom ir man ten, aš žinau, kad apie jį sako, kad nu, ne kokia ten ta sostinė, kad viena nuobodesnių, bet man, nežinau, man patiko. Beje, žinojai, kas yra, man atrodo, netgi buvo balsavimas, kokia yra negražiausia gal Europos sostinė. Ne. Ir čia aš žinau, kad keli variantai buvo, tai vienas, vat būtent Sarajevas kartais įvardyjamas kaip tokie, bet aš nepritariu šitam, bet kitam žiauriai pritariu. Kišiniovas. Kišiniovas. Bliambo, koks ten, ta prasme, jų centras, buvęs ten ar ne? Ne, bet mano personažas Bronius visą laiką, karto kartą pasakydavo, kad jis dirbęs Kišiniovo cirke. Ką tai bereikštų? Okei, okay, jo, nes mes ten buvom. Nu, aišku, labai fainai tai, kad labai labai pigu, žiauriai pigu. Jo, neperdedu tai sakydamas, ten tikrai pigu. Mes ten išleidom, aš prisimenu, mes išleidom 8 eurų, nuėjo į restoraną, kur mes buvom penkiesi, ir mes gėrėm, valgėm po kelis patiklus, susisakėm kalijaną, nu, žodžiu, viską ir 8 eurų viskas kainavo. Tai okay. tikrai nebrangu. Bet jų centras yra ta centrinė jų vieta, yra tiesiog parkas toksai ir nėra jokių gražių. Ir ne vieno bybininko parke? Ir net bybininko nėra, nes parkas peretas. Fuck me. Jeigu jau tu ten būtum bybininkas, tu turėtum drąsos daug turėti, ten tikrai nedaug medžių yra. Tai va, ir, ai, ir vat, ką, kas buvo fainai, kad mes nuvarėm, šiaip tai man patiko ten iš tikrųjų Kišiniove, žmonės faini, tokie paprasti, žinai, viskas paprastai vyksta, man patinka, kai gali eiti, pavyzdžiui, kažkur įeiti į restoraną ir gali net nežiūrėti meniu, gali nebijot, nebus per brangu, tikrai, nes, nu, ten nuvažiuosi, žinai, kokį į Paryžių kokį, nu, biškelį pasižiūrė, kur eini, nes gali net tam patekti, kur reikia. Tai Kišiniove taip neįmanoma, turbūt. Mes buvom Paryžiui, kada čia, 2000-ųjų pradžioj, Steely Dan koncertuojam ir... su Drėma Algiu, mano draugu, sakau, varom kur nors ne į tą centrą, varom kur nors į kažkokią didelę muzikos prekių parduotuvę, jų tamsta kažkokia, žinai. Ir mes išsiaiškinom, kur tai yra, ir ten metro naužiant, pirmą kartą mačiau metro ratinį, guminiai ratai, padanginiai vagonai. Oho, taip, okay. Toks mažiau triukšmo kažką. Ir pamatom tą parduotuvę, visiškai tuščia kelionė, viskas tos pačios prekės, kur pas mus yra, ir jau internetas buvo, žinai, full force. Bet ką mes pamatėm, buvo viešnamis. Ir ten buvo šliūkos viduje. Ir man labai pasidarė įdomu, kaip, žinai, kaip šliūkų metraštininkai. Taip. Ir aš ten taip įėjau, nu kaip, ne įeinė į vidų, bet aš kišau nosį kaip durnis. Aš dabar nežinau, ar tu apie viešnamį ir apie šliūką kalbė. Kišai nosį ir paskui. Ne ten. Aš kišau nosį tą čia. Taip. Aš viršau. Ta jūs saliona. Ir jos man... kažką prancūziškai, užeik. Aš tada, o Algis jis taip, nereikia, einam, aš sakau, plauk, aš įtraukiu telefoną, jas įdariu, o jūs iš kur, žinai, užveidu. Ir kažkoks labai toks menacing, toks vyrukas iš kažkur, žinai, išdygo. Ir aš nustojau tai daryti. Tai aš matai tikėjausi, kad man už nuotraukas jos duos pasibovyti, bet to nebuvo. Tu man priminėjai dabar Kurtinaitį, ar kuris fotkino per amerikiečius, kai jie buvo susitikę? Ne. Neprisimenu, ar Kurtis gal, kai jie su amerikiečiu žaidė, su fotiku sėdėjo. O gal Karnišovas, neprisimenu gerai, bet jisai tiesiog sėdi kaip žaidėjas ir su fotiku fotkino amerikiečius, nes žinai. Toks tokia proga. Tai grįžtant prie, žinai, kas mane nustebino, kai buvom Moldovai ir kai buvom Kišiniove, kad nuvarėm į tą restoraną, valgom ir ateina pats savininkas. Atėjo pakalbėti, iš kur esat, iš Lietuvos. Iš humoro klubo. Jo, pasakėm, kad iš Lietuvos. Jis sako, o kaip fainai, žinai, kad atvažiavot. Sako, Landsbergis gyvas dar? Sakau, jo, sakau, iš kur jūs žinot.
Atsiprašau, kada čia buvo prieš keturis? Čia buvo prieš kokius tris metus. O, tai keturis gal okay. prieš COVID-ą dar. Mhm. Ir sakau, jo gyvas, o sakau, iš kur jūs žinot? Nu, sako, nes... Nesakau, aš žinau, kad jūs Moldovai pirmi pripažinot nepriklausomybę iš sovietų šalių. Jo, jie patys pirmi buvo. Ir sako, jo, mes šitą padarėm, o sako, Landsbergis pas mus atvažinėdavo, kai mes kovojom dėl laisvės ir jis sako, padėjo irgi. Tai sako, jisai, Moldovai, sako, jis toksai biškelį žinomas yra. Mm. Sakau, wow, nežinau šito dalyko iš vis. Cool. Cool. Gerai, o savo komedijoje tu karą lėti, bairiai tiesiog. Ne, ne, bet ne dėl to, kad kažkaip principialiai neliečiu. Ne tiesiog mano tokia... Sakydamas komediją, aš kalbu tiek apie stand-up, tiek apie tavo režisavimą Laisvės TV. Mm-hmm. Ok, gerai, tai jeigu kalbant apie Laisvės TV, tai ok, mes šiek tiek palėtėm per analogiją jam, bet bus dar epizodė, kur eisim jau ganėtinai aiškiau ir, nu, kaip čia pasakyti, ryškesnė žinutė pasiūsim. Tu ten kiek turi įsipareigojęs Laisvės TV? Kas savaitę kažką pateikti? Ne, ne, ne. Aš esu įsipareigojęs tik šitą tūkstantmečio žinių projektą. Tai čia kas yra? Weekly? Ne, jis yra monthly, bet irgi čia dar, jeigu pavyksta padaryti. Anksčiau buvo monthly, dabar toks biškis sunku kas mėnesį padaryti. Bet dabar va, naują laidą pradedam. O kokia ten trukmė yra? Tu man atsiunti tą, kur aš sudaliau, bet aš kiam visos nežiūrėjau. Kiam minučių. Nu, tai čia daug yra komedija. Daug. Žiūrėdam. Komedijos tai daug šį parašyti. Dėl to vienas jau dabar neberašau, padeda į writerį, nes sunku blemba tie komedijos parašyti. Kas, Orlauskas padeda? Orlauskas, palaukas ten dar. Impending. Impending. Kas dar, kas, ai, Vyžinis, va. Vyžinis, oi, tas labai prisideda irgi. O tau ne, čia rimtas klausimas, man tiesiog įdomu, tu paragavęs audiovizualinio darbo, vaidybinio kino iš esmės, ir būdamas to ir scenaristų, ir kas svarbiausia, režisieriams, tai? Nu, vadinkim. Tau netrodo, kad pasitenkinimas, kurį tu gauni iš gerai padaryto audiovizualinio kūrinio, yra didesnis ir ilgalaikiškesnis, negu tai, kad tu padarai gerai scenoje, kas... Be abejo, faktas. Aš mano svajonė šiaip yra filmą padaryti pilno metro. Tai? Bet aš bijau dabar labai, nes apskritai visos tendencijos rodo, kad žmonės mažiau eina į kiną ir kad nu, reikia padirbėti jau vien, ta prasme, aš net ne dėl užsidirbimo. Aš, jeigu daryčiau filmą, tai būčiau pasiruošęs, kad aš ant nulio eisiu. Okay. Norėčiau neišeiti į minus. Taip ir sustatyk. Nu, maža rinka. Maža labai. Ta prasme, net ir užsidirbimas, jis neįmanoma, kad kosminis būtų, jeigu neparduodi po to trečiosiam šalim, ten kaip Lenkijai, kuri daro adaptaciją Lenkam. Tadas Vidmantas, kažkas bandė iš jo pavokti čekį ar kažkas ir po to jis ten susipadarė su tvarkai ir licenciją išsipirko. Čia kaip domino teatras. Jo, mačiau. Aš kalbant apie kiną, aš realiai žinok, nuo pat karo pradžios nepažiūrėjau ne vieno filmo, nors aš labai mėgstu kiną. Bet vakar... Aš pažiūrėjau filmą, kurį aš esu matęs daug kartų, kurį labai myliu. Vienas namuose. Ne, aš jį vėl pažiūrėjau. Palauk, žiūrėk, darom. Čia iš senų ar ne? 99. Nu gerai. Duok man užuomeną, aš noriu atspėti, koks tai filmas. René Russo. Purpurinės upės? Ne. Pierce Brosnan. Jie kartu vaidino kažkur? Ja. Aš tau duosiu dar vieną hintą, kurio tu turbūt nežinai, mažai kas žino, nes aš po to padariau vakar patyrinėjau, tai tą aktorę suvaidino tik tai trijose kažkur dideliuose filmuose, yra modelis, ir yra tiesiog pritrenkinti į Spaniją. Ir ji yra Esther Kanjadas. Kanadas rašus, su ta N raidė suristi. Kanjadas. Kanjadas. Jinai tokia, ten kažkas tokio, žinai. Ir jinai ten vaidina Brosnano, nesakysiu, ką nenoriu spoilint. Gerai, tas filmas yra Thomas Crown Affair. Ai, gerai, bet nebūčiau atsakęs, nes aš nemačiau šitą filmą. Tai mačiau, kad tu nebūtų. Tai, matai, yra šiam 8 Thomas Crown Affair, kurio aš nemačiau, aš jį bandžiau pažiūrėti po 99, po šitos, su Brosnano ir Russo. Aš negaliu jo žiūrėti, nes ne, įdomas. Sunku, apskritai, net ir tie, kurie pripažįstami filmai yra kaip geri filmai, kai pažiūri naują versiją ir jinai tau yra pirmoji, po to sunku žiūrėti. Geriau visą laiką reikia pradėti nuo senesnės. Bet kinas kaip joks kitas žanras žiauriai sensta. Labai. Ir retas filmas, pavyzdžiui, 75 Holy Grail, Monty Python ir ypač šitas Life of Brian, jis iki šiol nepasenęs. Tiesiog. Čia yra vienas iš variantų, kitas variantas yra daryti tokius filmus, kurie iš esmės, ne, kaip čia pasakyti, nėra imlus kažkokiem technologiniam dalykam labai. Ja. Pavyzdžiui, 12 Angry Men man žiauri. Nemačiau. Tu juokauji. Primink, duokintą galą, aš jį mačiau, tik nežinau, kad jis vadinasi. 12 įtūžusių vyrų. Ar 12 piktų vyrų gal?
kaip jie išvertė, neprisimenu. Apie tai, kaip teismo procesas ir yra 12, man atrodo, ne, prisiekusiųjų ir byla kaip ir labai labai aiškiai, jie nueina pasitart ir sako, nu gerai, viskas. Aš pamiksėjau galvo likti, žinau, aš nebūtinai žinau, kad 12, bet man atrodo, skamba ten, kaip. Man atrodo, jo, ai, nu, 12 angry men, yeah, sorry, 12 ten yra. Ir tada viskas labai aišku ir vienas iš jų sako, ne, čia nėra taip aišku. Aha. Ir tada prasideda filmas. Tai, bet čia, žinok, būtinai turi pažiūrėti. Jis pem kažkelintų metų, bet man tai netrukdė. Nors aš buvau studentas tada, kai žiūrėjau pirmą kartą ir aš visiškai mėgavaus. Aš niekada negalvojau, kad man šitas labai filmas iš senų patiko ir skrydis virš Gegutės lizdo man. Oi, ta, tai aš noriu kur nors gaut, bet Google Play jo nėra dar. Kur kitur aš jau randu, aš blogai labai jaučiuosi, žinok. Nu, kažkaip aš tiesiog. Yra ką kitą pažiūrėti. Aš manau, kad tiesiog gali pasivogti ir po to nusiųs kažkiek pinigų Jackui Nicholsonui. Nu, negalima taip daryti. Žinai, gal tu matei tą, mes su Dominiku Klajumu kalbėjom ir ten, aš tiesąkant, buvau nustebęs. Jis sakė, kad ar čia, aš nežinau, kiek jis buvo tik rimtai tai kalbėjo, ar kiek jis norėjo tiesiog įžiepti, prisisekė iš naujo. Sorry, pasinau. Ar jis tiesiog norėjo žiepti diskusiją, kad būtų tiesiog kaštru, bet jis maintainino tokį pointą, kad nu, kaip čia gali būti, kalbant apie intelektinę vagystę, intelektinio turinio, sako, jeigu daiktas lieka vietų, tai kartu jį pavogiai. Aš to pagalvojau, brolau, bet aš tuo metu nepasakiau, nedašuto, vėliau. Aš brolau, čia kalbi tu, kuris ką tik kleimino, kad kitas žmogutis yra padaręs, taigi tavo bairis liko vietai. Kaip stala įdomiai apsisuko. Kaip? Kaip stalai apsisuko. Ne? Ten mes buvom šiaip jau dviese prieš į vieną. Buvo tas jo poroj, kurį... Simaitis buvo. Jo, jo. Ir mes ten laikėm frontą ir atlaikėm. Be aš gal tiesiog norėjo pasiginčyti diskusijos. Tai aš tikiuosi, nes nugi protingas vyras. Pats yra turinio autorius. Mhm. Kaip negali to būti. Nors čia yra labai paplitęs advokato toks pointas. Mhm. Man patiko, žinai, man patiko Vidmonto visai pasakyta mintis kažkada. Mes kalbėjom, sako... Jis taip kažkaip labai žiūri lengvabūdiškai. Tai nėra gal geras ir oficialus požiūris, kurio reikėtų vadovauti, bet jis sako, aš žinai galvoju, kad, nu, gerai, vogi, vok, bet kai jau gali susimokėti, davai susimokėk, nebevok. Nes aš sako, suprantu, kur ten būna vaikai, žinai, paaugliai kokie, nu, ką tai žinai, nu, taip. Negalima taip, aišku, daryti. Pritaikai protingumo kriterijų ir kitą sėkmę. Nu, jo, tiesiog, kai jau gali mokėti, nu, tai mokėk, o jeigu negali, tai gal tau ir to filmo nereikia. Nu, man keista, kad būtent su intelektiniu turiniu, intelektinė nuosavybė mes taip kalbam, bet taip nekalbam apie mašiną. Aš irgi gal noriu Lambo, bet jeigu aš negaliu savo jo leisti, yeah. Nu, sorry. Plus dabar yra tiek daug, ta prasme, man net keista, žinai, kur, nu, yra keletas dalykų, gal aišku, visą laiką, kuriuos tu nori kažkur pažiūrėti. Bet jeigu tu esi toks žiūrėtojas kaip aš, kuris nesu dabar aktyvus labai, blemba, Netflix'e tiek visko yra dabar, kur tu nespėsi per savo gyvenimą pažiūrėti viską, kas sukuria. Aš vis šito šviesoje, aš vis laik pareklamuoju Google Play. Ten yra filmai, kuriuos gali nuomotis arba pirkti. Jo. Ir ten netgi gali užlistą sudaryti, tiesa, aš ten keletas filmų mano užlistą, tai jau ten virš metų kaburai niekaip jie ten neteina, joks ten dzindziliukas nesuskamba, mano pašte notifikacijos nėra. Bet būtent dėl to, man atrodo, grįžtant užrišant šitą temą, būtent dėl to, man atrodo, kinas išgyvenat labai sunkius metus, būtent dėl visų Netflix'ų, Viaplay, nes labai sunku ir plus sunku, aš pastebėjau, kurdamas YouTube'ą, kad kuo toliau tuo sunkiau, aš darausi senas, man sunku su jaunaja karta su jų dėmesio laikymu. Aš negaliu, man sunku kovoti su tuo. Nes aš jau nelaboruo, pats... Nelaboruo, ką reiškia, jie nelaiko dėmesio? Jo, jų, ta prasme, aš pastebėjęs esu, kad jie nori bam, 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 bam. Man taip neišeina. Aš turiu, darydamas video, aš mėgstu įvest personažą. Aš mėgstu su juo supažindinti. Establishing... Jo. Man tik to, man vienos minutės video, aš nemoku jų net padaryti normaliai. Aš nemoku perteikti per minutę, kas čia, aišku, mano problema yra. Bet kai aš kuriu YouTube'ą tai, ką aš noriu kurti ir tokį turinį, kokį aš noriu sukurti, buvo dėl vieno, mes ginčiojomės su jaunimėliu, sako, per ilgas. Sakau, nu čia nėra per ilgas, kodėl jūs norit, kad viskas būtų klekšt, pliaukšt ir viskas, aišku, koks yra. Tvistas ir uždarom. Ne, nu aš noriu, aš esu tas, galbūt čia mano tas